čia tai bėda, čia, čia matau susitvarkysit. Einam į kitus kambarius, žiūrėt, ką daryt su garo izoliacija kituose kambariuose. Čia, kaip supratau, rekuperacinė sistema, dar kažkas. Ir vat į stogą išvažiuoja ir garo izoliacija nėra aprišta. Tai vat kas tuose vietose darosi, tai kyla šiluma ir ten kondensuojasi. Jinai prisitrauk, matysi. Tai visas tas vietas paimk ir lipnė juostą.